Leisk skristi, laisvam kaip paukščiu, sudėti pastangas ir nebijoti jokio aukščio. Tavo nerimo išblėsusio iš mano delnų, nebesvarstyti į etapus surūšiuotų klaidų. Katrų dar nusimato bus, o kam jų nebuvo, geriau žinoti tam, kuris dangus subjūro. Kaip vaikas į mamą, turėčiau kreiptis į Dievą, ko negavęs vakar, gal pasieksi šiandieną. Slenku užtikrintai per asmeninę genų sistemą, kad pataikyčiau į ritmą, kad būtų į temą. Mano žodžiai, mano raidės, tai mano svertas. Sapalionėms nelaikas, todėl saugo kas verta, kas pritarė rašyti, spjauti, nebedvejoti. Įkritęs į šūdą, tu privalai atsistoti, nors padėčių per daug, bet išeičių per maža. Tai kaip po velniais atkasti tą siūlo galą, šaltom akimirkom tikiesi būti nebe šaltas. Norėdamas padėti kitam gali likti ir kaltas. Aš pats įsėdau į šį tankų eilėdaros traukinį, būna išlipt sunku iš vien po žodį dauginį, kas kviečia sukrusti tavo ir mano širdį. Žinok, aklieji nemato, taigi kurtieji negirdi, bet ne esmė, tikra esmė, kiek aš ir tu padarai, kad šalia mūsų esantiems būtų gerai. Ar kada susimastai, kiek tau davė draugai, o ką davei tu ir ko už tai paprašei? Aš nuosprendžio neskyriau, neteisiu iš jų nei vieno, nes tai tarnystė pareiga, o ne varžymas plieno. Iš seno į naują, iš naujo į seną, bandei gesinti daug kartų, bet vis tiek rusena. Pernelyg panašiai, ne pernelyg atvirai, juk posmai gimsta iš ten, iš kur ir pats atėjai.